I'm tickled pink that things are rosy and skies are blue once again. Rytas, 8 valandas, normaliai viskas. Aivaro su Maikė, su šortukais ir su menuliuku, drąsiai stovi laukia. Praėdėm savo dieną, būnam laimingi, šypsamės daug, niekada nepasiduodam ir tiesiog kurtuliuojam savo dieną. Aš kaip pamirštu pasarosiomis dienomis. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Ate. Ate. Tai toks nesveikas dalykas. Net geriau. Išvietė jau, šviesų gerą, pažiūrėjom Dragon Ball seriją, tėvam kovos ką tik padarėm. Ne, nežinau, ką dabar šią valandą dar veiksime, bet 10 turėtų Seimas atvažiuoti. Ir šioje vietoje laukia turėtume jo mašiną pataisyti biškį. Dienai pusėjus jau, 12 valandą dienos. Susiruošiu viską. Purvinam visur pas Aivarą kambarį. Reiškia, kai nebūnis ar kambarį, niekada neturiu laiką įsivalyti. Susinešam dabar daiktus į mašiną. O tada vieną darbą vis tiek reikia dar pasidaryti prieš važiuojant. Reikia susirasti kibirą. Ar šokia tai vieta, kur dėti man batutos spiruoklės. Ir išardyti batutą. Čia labai šlapė. Manau, radau valia. Reikia geriau nuimti, nes nesinori, kad plyštų ir kažkas tokio. Tai va. Tušė, nuėmėjau visą. Laivhekas kaip nuėmti, kai neturi spandžinkų nuėmėjo, nes yra ten toks pitalus, kai užkiši, tai nusėmė kažkaip vienas spandžinką, aš dažniausiai iš rankos nusėmu. Ir paskui tiesiog su šito galiuko eini, jis atsitraukia, viskas namali būna. Taip, paskui gal būna taip, kad biškiai sulanksto jos, bet vieną tik taip aukoju ir viskas. Sakai, nieko nesmata. Visas telefonas srūtose, eik tu sakai žiūrų. Eik sakai žiūrų. Čia tikrai žiūrų, įsivaizduokit, čia filmuoju aš taip. Ir kaip pavyzdžiui, top ir staigiai dingau, ne? Tai va, buvo taip, kad įlaužau šitą ekranizaciją įkritau. Eik tau įdomu veidą, nesusižydžiau nieką. Nežinau, matosi, nesmata, bet biški dega. Koja irgi biški dega, bet nieko, ta prasme, nu žinote, ėjau taip, filmuoju taip, kai filmuoju taip, noriu uždengti, žiūrėdamas į kamerą ir taip jaučiu krentu žemyn. Ir taip krentu žemyn, ir taip žiūriu telefonas krenta, ar gaudau telefoną, įsrūtas įkrito ir ant šito, o taip va. Tai gerai, kad telefonas sprūs vandenį, ačiū Dievui, bet dabar reikia plauti ir pasakyti tėvam šią naujieną. Patys prisėmė, nu žodžiu, va, kai matote, koks gražus aš. Ne, tai ką daugiau pasakyti. Neturiu ką pasakyti. Tavęs, kad nieko neslaužiu, ačiū Dievui. Nes tada būtų šis blogai buvę. Nu ką, reikia eit persirengt? Nes mirdėsiu su rūtam, tai neblogai, ar reikia svaryti Vilnių ir editinti viską ir daryti. Nu ką, šaunalis Aivaras, šaunalis. Bet būna, nesakykit, būna Aivaras, netikė va. Tokių nutikimų gerų būna, kad net pau. Dabar tikrai išėjame Vilnių. Me, šiandien tokia gera diena, ta prasme. Važiūrėkit, koks gražus oras. Saulutė net išvietė, taip gražu ir gero važiuoti tiesiog tobulą. Girdame kanalizaciją, bet iš to nematom nieko blogo. Ta prasme, nežinau, taip afigenai. Mašinas nenusiploviau. Kodėl, todėl... A few moments later. Jo, atvažiavome į baraką. Viskas normaliai, tai va. Kaip ir kiekvieną kartą, kai atvažiuojame į Vilnių, atsivežam produktų, pasižiūrime, kad turime savo žaldytuvę. Tai va. Labai labai daug valgyti šį kartą mano prikrovė, nežinau, dviem žmonėm. Pilna, pilna, pilna. Oi, ta mama mūsų gera šiaip. Abaliukai, rūbų pilna kaip ir visą laiką. Žinoma, čia yra atsigerti. Dabar važiuojame pas Augustiną, pas mūsų filmo režisierių. Ir su juo editinsime filmą. Nu va, mes esame pasaugi, pas režisierių mūsų, dirbam, tie jo kompiuteris pas mane viską darome iš šitų dalykų. Nepygi. Žiūrėkit, kokius čiuciką turi. Duok 5.
Davė, 5 davė. Gyvenimas geras, ne? Geras, aišku geras. Pavalgom pagamintą skanų maistą, tikrai skanų. O taip bandome, dėliojame visokius kadrus ir panašiai. Tikrai daug darbo palyginus reikia dėti šitą dalyką, bet vieną minutę jau turim. Dar 3 liko. Tai dar sužinojom, kad reikės įdėti dar porą kadrų nufilmuoti, nes biškį nesisieja visos medžiagos, kokių mums reikia. Ir nors įrašysim. Šiandien daug problemų, bet. Pabiškį, pabiškį. Tai va, dabar yra 7, manau, kokių grubiai 10 turėtume susisukti pagal jį. Nu, turėtume gal. Iki 10, nes mano planas buvo kažkur iki 10. Jo, ne, mano planas tai buvo rytoj tiesiog atskelti į Anglų ir kad į Anglų ir kad atskelti, kad spėčiu į pastatą, kurį vyksta 2:30. Turėtų pavykti. O. Tukas. Tukas, žiūrėk, o. Tai va, žinokit, sėdim tokie, editinam filmą. Viskas kaip ir normaliai, viskas gražiai, čia editinasi. Padarėm filmą. Filmas normaliai. Vakar. Klausėme filmą, rodžiau jam, siunčiau, jisai rodė savo merginai, visiems ten rodė, viskas gražiai buvo. Šiandien kiek žiūrėjom, kartu žiūrėjom visą filmą, nebuvo nei kartą. Nebuvo, nei kartą nebuvo. Paėmėm, leidžiam dabar, tiesiog taip dėliojam garsus ten gražiai, va, kad tenai, nu, nebūtų jokių peršokimų nieko ir taip tik tai klausome, taip trrr, toks garsas savo paleis. Garsą, kad čia tiesiog čia biškiai su... Šito vietoj, klausom. Nu. Toks. Nors jie kaip filmavo šitą visą dalį, nebuvo to garso visiškai. Tikrai nebuvo, būčiau iškart perfilmavęs. Nu, aš kaip vakar editinau, jo tikrai nebuvo. Šiandien išgirdom, gerai, galvojam, čia nieko, čia gal susiknysa failas. Varame žiūrėti toliau, leidžiam paprastai tą suditintą filmą, tas garsas yra. Visiškai iš kito kompiuterio, garsas susiknystas. Leidžiam iš Google Drive, garsas susiknystas. Leidžiam iš telefono, visur garsas suknistas. Aš leidžiu iš telefono, irgi garsas suknistas ir nesuprantam, kas darosi. Man atrodo, mes per daug su mistika prisižaidžiam, tai kad jinai pradėjo mus pulti. Čia, mano normal activity nesveikas. Bet čia ant tokią dieną aš kanalizaciją įkritau, čia dabar šitą turiu. Tai buvo dar dieną, nesibaigė. Nesibaigė, palauk dar. Čia yra medžio gabalas, kuris atrodo kaip ryklys. Pasimelskim jam, kad jisai. O, didysis ryklys, aš tu mažas kaip. Šūdą galbūt, padėk mums. Nebelinksma mūsų kaime, ne? Ką bandam dabar kažkaip taisyti jie, ne? Jo, kažką reikia. Junkį auditioną, junkį ir trink. Ką padarysi? Ką padarysi? Kiek jų failą nuskaitėjai, je? Tai viršinė taip pat taiso mano kompo, nes jiems negerai. Yra tik tais 377 tūkstančiai failų su viršum. Tik. Tais. Tik tais. Nu ką, mistika jo, papa. Baigiam. Baigiam, augustinį, baigiam. Sausi pužiūrėjim. Yra bolių sultis, mes sveiki. Sveiki, gyvenam. Aulus negeriam tą progą, mes sultis. Pabaigiam pildytinti filmą, po 10-20 beveik, atspėjom, kad 10 baigsim šiaip tikrai beveik. Jo, jo. Todėl tai yra gerai. Taip, kai matote, kaip atrodo mūsų visas filmas, daug garso takelių ir panašiai tikrai dėjom nevaikiškai darbo. Taip, yra vis tiek viena kita klaida, apie kurią mes žinom, bet kiti galbūt nepastebės, tikėkimės. Daug dėvė. Daug dėvė. Nu. Nes vis laiką yra tokių klaidų, kurias tu pat žinai, bet tiesiog negali ištaisyti, arba labai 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 daug darbų reikia, kad ištaisyti, kurio šiandien nebeturime. Ja, šiandien viso. Šiandien. Man rytoj reikia pristatyti anglų, net nepradėjo. Aš nežinau, ką man daryti. Kaip nors. Nu. Eisiu lavo pražįstą pradį. Nu tai va, išeitis ne. Aš varau dabar į baraką, ten sadytinsim šį epizodą ir jį pabaigsime. Grįžom namo, sadytinam visą epizodą. Man epizodas asmeniškai tikrai visai patiko. Tokia labai gera diena, tuo, kad kritame į kanalizaciją ir padarėme visą filmą, tai yra tobula. Taip, visą filmą didinimo proceso nepertikėme, daug nepertikėme visokių jėkų ir panašiai, bet vendrinom viską, pakalbėjom, kad suprastume tai, ką darėme ir lyg ir tik. O tai, draugai, esu patenkintas tuo, ką darau dabar, ką darau šiomis dienomis, kiek aukojosi šiems epizodams, kiek atiduodu savęs šiam visam procesui, ties daily vlogis, ties editinimais ir panašiai, nes taip ir turi būti, ir aš jaučiu, kad aš jau reikiamą linkme ir viskas bus labai gerai. Tai va, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais natikiais prenumeruokit, sėkit savo svajonių ir šiandien viskas. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra. Toks. Va. Bus sunku rytoj atsikelti 7 valandą ryte. Tai yra techniškai jau šiandien. Jau nes pirmą nakties jau, andaisi miegoti kažkur apie antrą. Bus ką veikti, draugai, bus ką veikti. Iki.